Gerą vakarą, mėly bičiuliai, sveiki įsijungę Delfi televiziją arba LKL LT oficialų portalą. Jūsų dėmesį į Lietuvos sostinę Vilnius ir Ryto arena, esanti šalia Siemens arenos. Dėl medicininių priežasčių dzūkai negalėjo rungtyniauti keturi krepšinio. Nori krepšinio tarpušvenčio laikotarpiu. Gražiai sujuda kamuolys Alytaus Dzūkijos atakoje. Kas Dipčevičius, tie rodikliai tikrai nėra labai ypatingi. Kita vertus, jis neblogai. Neblogai daugiau. Nekvalifikuojasi. Koks epizodas. Aistis Pilauskas. Bet su Ryto komanda kol kas nesiseka gerai kovoti dėl kamuolių. Dimša, 3 taškai. Butkevičiui iš toli, netaikliai. Kendrikas Braunas skrieja į priekį. Jomantas. Idealus, greitas puolimas iki pien, nori jis žaisti vienas, Braunas yra galimybė tolimam metimui ir Dzūkija priekyje. Sirvydis vėl iš toli, šį kart užtikrinčiau, sėkmingiau ją užbaigė ir yra priekyje 47-40, gal čempionate renka po beveik 86 taškus. Satinas nusijėmė kamulį, pats slėkė į priekį ir 2 taškai su pražanga. Sylėj. Tarp kelių varžovų didžiai Sylėj, jokių problemų vėl. Opa! Kaip atsako? Domarkas. Petrilevičiui blokas. Šis netaikliai Stipčevičius vagė kamuolį iš Dimšos rankų. Bendžius iš toli. 3 taškai. Ir iškart. Aukštas perdavimas, bėga Butkevičius. Ir iš viršaus. Girdžiūnas. Gražus momentas. O Butkevičius, šalia galinės linijos, bet vagė jį labai lengvai Artūras Jomantas. Kendrikas Braunas dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Na, Braunas dar ant į pavokto kamulio buvo. Sirvydis iš kampo, 3 taškai. Ir Jomantas parodo pagarbą savo buvusiai komandai. Nebemėgindamas atakuoti ir mesti paskutinio metimo. Taigi galutinis mačo rezultatas 89 Rytas, 79 Dzūkija.